Sveiki, šiandien noriu pristatyti Jums teniso kuprinę, pirktą Lietuvoje, ne iš kiniškų puslapių, iš Babolat atstovo vienam iš didmiesčių Lietuvos. Tai kuprinė vadinasi Babolat Pure Strike White and Red 149. Kuprinė tokio, sakykime, įdomesnio dizaino prasme. Jinai gamintojas deklaruoja, kad jis yra teniso kuprinė, kadangi gan žinoma yra Pure Strike lauko teniso serija, bet aš iš esmės naudosiu ją daugiau badmintono reikmėm. Tai kuo jinai tokia unikali dizaino galbūt prasme, tai yra nešiojant raketę galima naudoti visą ilgį, o jeigu raketės nereikalinga, tada paprasčiausia gaunasi kuprinė, nusilenkia ir galite nešioti kaip paprastą kuprinę. Nėra, sakykime, labai talpi, bet aš būtent tokios kuprinės ir norėjau, nemėgstu nešiotis tų tokių didelių standartinių teniso ar badmintono kuprinių, būtent ieškojau mažų dimensijų kuprinės, na ir tikėkime, pavyks visą savo inventorių sutalpinti, tai turim kiek tai pakietintą nugarėlę, paminkštintos rankenos yra užsegimas, žodžiu, priekinis juosmens, virš juosmens, kad patogiau laikytųsi kuprinė, reguliuojamos, aišku, petnešų ilgiai. Čia turime rankeną galimybę, yra galimybė nešti šoninę rankeną. Gamintojas deklaruoja, kad telpa iki 3 teniso rakečių. Skyrius nėra labai didelis, padengtas termosluoksniu, kas padeda apsaugoti raketės stygas nuo temperatūrų pokyčio ir jom neleisti sutrūkti. Tai pabandysim bent jau vieną raketę patalpinti, manau tikrai telpa. Ir dar deklaruoja gamintojas, kad galima į šitą patį skyrių sutalpinti kamuoliukus. Jo nėra labai ypatingai patogu, bet, sakykim, visgi įmanoma. Tai turime vieną iš skyrių raketėm. Čia toks, sakykim, galima susidėti piniginę ar dokumentus. Nedidelis skyrelis čia yra skirtas skyrius nešiojamam kompiuteriui, bet aš naudosiu sporto inventoriui susidėti. Ir pagrindinis skyrius jau irgi gal nėra labai talpus, atskiras batų krepšys. Yra avaliniai susidėti. Tai galim pabandyti. Irgi avalinė telpa. Taip, sakykime, galim dar badmintono kamuoliukų pabandyti, ar telpa į skyrių pagal aukštį ilgį. Tai va tokia. Aišku, praktiškumo prasme šitas baltas priekis ganėtinai bus teplus, bet galbūt ir nesunkiai numalomas. Galim dar pabandyti, bet manau, jeigu pavyko raketę teniso lauko įdėti, tai pavyks mums ir keletą badmintono raketų sutalpinti puikiai. Na, sakykime, porą raketų. Štai, tokia būtų apžvalga
Ir ačiū visiems, kad žiūrėjote.